Vilniaus savivaldybė suremontavus Kalvarijų gatvės šaligatvį ties Turgumi, išsiplėtė nelegalių prekeivių valdos. Dabar jie užima ir šaligatvio ruožą nuo pagrindinių Kalvarijų turgos vartų iki Trimitų gatvės. Pardavėjai džiaugiasi didelių žmonių srautų, tačiau viešumo vengia. Leidžia, nu tai policija. Leidžia, jo. Nu gerai, nu. Nu kaip leidžia, ką aš čia žinau, kas čia. Kaip čia yra, nežinau. Jo, bet nieks nevaiko. Kažkas tai biznį turi. Vilniaus savivaldybė prekeivius gražiuoju kalbina iš gatvės pereiti į šalia esantį turgų, tačiau šie nesutinka. Savivaldybė, siekdama patenkinti ir tų prekiaujančių asmenų interesus, derino su Kalvarijų turgum, kad jiems būtų simbolinis mokestis būtent prekiauti pačioj turgavitėj, turgavitės teritorijoje. Tai jie leidimus gauna prekiauti turgavitėj, bet išeina ant šaligatvio. Jas matyti tiesiog didesnis potencialių pirkėjų skaičius. Šaligatvio pardavėjai sulaukia savivaldybės pareigūnų dėmesio, tačiau į raginimą trauktis moja ranka. Žinokit, atvažiuoja, reiškit, buvo pareigūnai atvažiavo nu, ten, savivaldybė. Nu, ten, kur dabar dirba. Aha. Viešai tvarkai. Atvažiavo vieną kartą, žinokit, sako, mes iš to nubausot. Bonusė ir mane pasiuntė ant trijų raidžių. Mane, žinokit, gavau baudą. Kiek gavot baudos? 8 €. O, sumokėjote, o dar liko skolinga? Be abejo, kad liko skolinga, nieko aš nemokėjau. Atsižvelgiama ir į tų asmenų senyvą amžių, nes iš esmės tai dažniausiai pensinio amžiaus žmonės, ar kiti žemesnės pajamas gaunantys ir prekiavimo iš esmės sodo, daržo gėrybėmis arba sendaikčiais. Tai ir, na, ir pati veika tai priskiriama kaip ir pagal ANK 12 straipsnį mažai pavojingoms veikoms, už kurias gali būti skiriama nenuobauda, bet žodinė pastaba. Ne visus praeivius džiugina prekyba šalia cerkvės ir laidojimo paslaugų salių. Žmonės teiraujasi, ar tokius vaizdus liepa iš vis ir NATO viršūnių susitikimo dalyviai. Tikrai bus užtikrinta, kad NATO samitų metu tokių vaizdų būtų pamažiau. Tuo metu tikrai bus galima ir pasitelti daugiau ir policijos galbūt pareigūnų ir tose probleminėse vietose pastatyti viešos tvarkos ekipažus. Beveik 2 metrų pločio šaligatvį užėmę prekybininkai pėstiesiems paliko tik siaurą taką. Kaip suderinti smulkų į pagyvenusių žmonių verslą, praeivių poreikius ir miesto įvaizdį? Atsakymo kol kas nėra. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.